女士们、先生们，最后的一场球了，南京 mismatch。Offensive rebound.Finalas tikrai vertas finalo. Sunku net rasti žodžius apibūdintas varžybas, bet atrodo dabar taip iš šono, kad galėjom viską lengviau pasidaryti, turėjom 4 taškų pranašumą ir tokia viena nelemta klaidelė gynyboje leido jiem laisvam jų metikui išmesti 3 taškį. Jisai pataikė ir leidom jiems sugrįžti žaidimą. O po to jau savaime aišku, paskutinės minutės įtampa ir žaidėjom visiems ir žiūrovais padarė puikią, sakykime, atmosferą. Galiausiai gavosi pratesimas, o pratesimas tai jau yra loterija, kadangi žaidėjai kas pirmas įmes 2 taškus. Sakiau vaikinam, kad turi verštis, nes priešininkai turėjo jau 6 komandinės, būtume metę 2 baudas, bet, sakau, finalas yra finalas. O tas metimas stebuklingas? Savaime aišku. Bet jo metimas, Kristupo metimas čia yra. Kad jisai pataikė, aš nesistebiu.